ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje kalbėsime apie retoriką. Tai vienas seniausių žmonijos menų, kurį daugelis supranta kaip gebėjimai, taigi kalbėti, prisistatyti save, manipuliuoti auditoriją. Kaip retorikos menas gali praversti kasdienėme gyvenime ir ar kiekvienas gali įvaldyti šį meną, būtent apie tai ir kalbėsime. O laidoje dalyvauja lektorius, retorikos ir sąmoningo kvėpavimo mokytojas Donaldas Duškinas. Sveiki. Sveiki. Man asmeniškai retorika pirmiausia asocijuojasi su senovės Graikija. Gal galim šiek tiek prisiliesti prie istorijos, kada retorika tapo menu, kada mokslu? Na, iš tiesų, mes galim pasakyti, kad retorika, kada jau žmonės pradėjo apie tai kalbėti kaip kažkokia atskira meno rūšį, mes jau galim grįžti senovės Egipto, nes senovės egiptiečiams priklauso frazė, kad žodis ištartas kvėpuojant yra pati žmogaus esmė. Tai iš tikrųjų, kaip tai yra gražu, mes kvėpuojam, mes tariam žodį ir tai yra pati mūsų esmė. Tai jau senovės Egiptetas buvo. Bet be jokios abejonės retorikos suklestėjimas tai siejamas su antikinė Graikija, su tokiais vardais kaip Aristotelis, na ir visi panašusiam šalia esantys žmonės. Taip, tai buvo retorikos aukso amžius, kai retorika tapo trečiuoju vienu iš tų laisvųjų menų šalia logikos, dialektikos, gramatikos ir retorika buvo trečiasis laisvasis menas. Taip. Žinau, kad viduramžiais universitetuose buvo privaloma studijuoti retoriką. Taip, iš tiesų viduramžiais, renesanso laikotarpio, švietimo, baroko epochose, tai buvo privalomos disciplinos. Tačiau buvo skirtingi akcentai buvo dėliojami. Kartais buvo svarbu būtent ta iškalbos grožis, puošnumas, kalbos įtaigumas. Tačiau tai buvo daugelį amžių privaloma disciplina žmogui studijuojančiam alma mater. Tiesiog, kiek aš pamenu, ties kažkur po Lietuvos padalinimų, kai buvo tie istoriniai padalinimai, tik tada dėja tas mokslas pradėjo dėja netekti savo grožio. Tačiau ilgus amžius tai buvo privaloma disciplina save gerbiančiam žmogui. Gal vertėtų gražinti universitetus? Tikrai taip, tas grįžta palengva, palengva grįžta, tačiau galbūt na, netokiais tempais, netokiais mastais, kaip norėtųsi. Na gerai, pakalbėkime apie tai, kaip šiais laikais gali retorikos menas padėti tam kasdieniam gyvenime. Taip, tai čia gal pradėkime nuo to iš viso, kas ta retorika yra, taip, apibrėžimas, taip, tai yra menas įtaigiai kalbėti, menas būti suprastam, tačiau aš dar pridėčiau, kad retorika tai yra menas per kalbą pažinti patį save, ir kaip sakė senovės graikiai, kalbėk, kol save pažinsi. Dar, o paskui nebekalbėk. Paskui irgi, nes jau žinodamas save gali kalbėti, jo. Tačiau dar pridėčiau dar nuo savęs, kad retorika yra laisvų žmonių menas. Tai yra vidiniai laisvų žmonių menas. Laisvų nuo baimių, nuo ribojančių įsitikinimų, nuo fobijų, nuo ribojančių kompleksų. Todėl šiuolaikiniam gyvenimui, šiuolaikiniam žmogui, tai retorikos mano nuomonė menas yra būtinas, nes tai galimybė ne tik tai gebėti įtaigiai ir aiškiai suformuluoti savo mintis. Jo labiau šiais laikais, virtualios realybės laikais, gebėti įtaigiai formuluoti mintis, tai yra duotybė labai svarbi. Tačiau lygiai taip pat yra gebėjimas pažinti save ir gebėjimas būti išgirstam ir suprastam. Dėl to aš sakyčiau, plus retorika, kalba, gebėjimas kalbėti, tai yra mūsų sąmoningumo įrodymas. Tai parodymas, kad toj gyvoj grandiniai visos gamtos, kad mes esam žmonės, kurie esam sąmoningi ir kalba yra to įrodymas. Dėl to tai yra, aš sakyčiau, kompetencija numeris vienas, kurią kiekvienas turite mokytis. Užsiminė tokį įdomų faktą, kad tai yra galimybė pažinti save, gal gali paplėtoti tą mintį, ką tu gali apie save sužinot besimokydamas tos retorikos. Taip, retorika, na paimkim iš viso retorikos, aš išskaičiau tokius pagrindinius penkis elementus. Vieną iš tų elementų mes žinom, kai viešai kalbėjimą, kad aš stoju prieš auditoriją ir aš kalbu viešai. Tai čia yra penktasis, sakyčiau, tas išorinis elementas. Aha. Tačiau, na, jeigu paimtų metaforą, ledkalnio metaforą, tai vat visas ledkalnis yra retorika, o tai, ką mes matom viršūnėje, tas 10%, tai yra viešasis kalbėjimas. Tai tą mes matom. Tačiau po vandeniu 90% likę keturi elementai. Ir tie keturi elementai, pirmas, tai būtų mūsų mintis. Mūsų minčių stebėjimas, valdymas ir kontrolė. Kokios mano mintys? Ar tai yra pozityvios mintys, ar tai yra negatyvios mintys? Ar tai yra mintys, kad aš tikiu savim, aš pasitikiu savim ir drąsiai teigiu savo žinutę, ar aš priešingai bijau savęs? Taigi, kokios tos mano mintys? Savo minčių stebėjimas. Oi, kiek įdomių dalykų aš galiu pastebėti, stebėdamas vien savo mintis. Tai čia pirmas momentas, pirmas elementas. Antras tai yra mano kvėpavimas. Mes išnaudojam statistiškai apie 30% savo kvėpavimo galimybių. Reiškia, 70% yra laisvo. O kas ten yra? Ir jeigu aš pradu stebėti savo kvėpavimą, kontroliuoti savo kvėpavimą, jeigu aš pradu kvėpuoti sąmoningai, nu, tada prasideda tokie puikūs dalykai, stebuklingi dalykai, kad pradant nuo fizinės sveikatos gerėjimo, nuo emocinės sveikatos gerėjimo, iki labai labai gilių potyrių. Taigi tai yra kvėpavimas. Kaip aš kvepuoju. Trečias momentas, na, koks yra mano kūnas? Ar jis įtemptas, ar jis atpalaiduotas? Žinai, atpalaiduotas kūnas, žodžiai liejasi laisvai, tokio žmogaus malonu klausyti, šalia jo malonu būti.
Jeigu priešingai kūnas įsitempęs, na, tu jauti, kad žmogus nepasitikė savim ir nelabai tuo žmogum nori įsitikėti. Taigi, koks tas mano kūnas – atpalaiduotas ar kaip tik įtemptas. Ir galų galia ketvirtasis elementas, kol kas iki šiol tai, kai aš stebiu dirbdamas su žmonėmis, tai yra kol kas terra incognita daugam, tai yra mano balsas, tai yra mūsų balsas. Nes balsas tai yra žmogaus esybė išreikšta per garsą. Ir lavindami balsą, mes ne tik balsą lavinam, kad gražiai kalbėt, tai irgi aišku svarbu yra. Tačiau lavindami balsą, stiprindami balsą, mes stiprinam savo vidinę jėgą, savo energetiką, savo charizmą stiprinam. Tai štai, keturi elementai, kiek aš apie save galiu sužinoti. Tai yra kokios mano mintis, kaip aš kvepuoju, koks mano kūnas ir koks mano balsas, kur aš dar galiu tobulėti. O, ar, tai čia yra per akis. Ar jums nebūna mokymo metu, kad na, žmogus išsigasta pamatęs save, važinęs save, pradėjęs mokytis retorikos? Būna, bet sakoma, kadangi žinai, kad taip gali būti, tai tas per daug neišgazdina. Galų galėtų žmogui spėjai, kad kuo geliau mes eisim, kuo geliau mes save pažinsim, gali būti labai įdomių atradimų. Ir ne visi jie gali būti galbūt labai malonus. Tačiau vėlgi tai yra nu, viena iš tobulėjimo sudėtinių dalių. Atpažint, kur aš galiu tobulėti. Ir tai transformuoti savo privalumus. Ar apskritai kiekvienas gali įvaldyti šitą retorikos meną? Ar tai yra daugiau įgimta savybė? Ar vieniam labiau duota, vieniam iš vis neduota? Ačiū, labai geras klausimas. Labai dažnai girdžiu per mokymus, kai žmonės sako, čia yra duota. Vat, jums duota, tau duota, o man neduota. Tai čia yra labai gudrus toks, nu, gudrus ėjimas tam, kad nieko nedarytų. Nu, mano manimu, bet čia yra mano nuomonė, galbūt yra kitų nuomonė, aš pasiruošęs diskutuoti. Mano manimu, čia tas pats kaip ir su charizma. Duota ar neduota. Duota, tačiau duota visiems. Kiekvienas mes turim tą galimybę išlavinti savo retorinius gebėjimus. Vienam galbūt duota daugiau, mažiau reikia lavinti, kitam duota mažiau, daugiau reikia padirbėti, tačiau galimybės mes turime tam visi. Tas pats kaip ir su charizma, žinai, viena iš charizmos apibrėžimų, vienas iš apibrėžimų tai yra na, dievo dovana, dievo duotas talentas. Tai visi mes juos turim. Tik pas vieną labiau išreikštą, pas kitą mažiau išreikštą, daugiau reikia padirbėti. Gal turit kažkokių konkrečių pavyzdžių, kaip tarkim pas jūs atėjo žmogus, kuris sakė, na, man visiškai neduota, ir paskui, na, tai tapo, suprato, kad jam net patinka viešai kalbėti. Buvo tokiu atveju? Tokiu atveju yra pakankamai daug, tai žmonės bando save įtikinti, kad man neduota, iš manęs auditorija neklausys, aš neįdomus, va tai čia yra mūsų mintis, kokios tos mintis. Jeigu mintis ribojančios, žmogus to pats bando įtikėti, tai jau tampa jo įsitikinimais. Tačiau, kai tu padedi žmogų identifikuoti tą įsitikinimą, padedi jį transformuoti palaikantį įsitikinimą, sako, geras, o tu žinai, man visai pradeda patikti kalbėti. Ir aš matau, kad aš esu įdomus toks, koks esu. Ir tada praktiškai tada žmogus atranda vaką, sakoma, bingo, atradau, galiu kalbėti. Ja. Ruošdamas į laidą, aš radau tokią įdomią statistiką, norėčiau padiskutuoti, kad kaip žmogus, kuris stebi kitą žmogų kalbantį, kaip jisai suvokia informaciją. Tai 55% yra vaizdinis suvokimas, 38% suvokia per balsą ir taip. 7% tik tai per žodžius. Ar iš tikrųjų taip ir yra? Čia yra Albert Mehrabian, garsaus armėnų kilmės kanadiečių psichologo pateikta statistika jau prieš nemažai metų. Jinai dabar labai ginčytina diskutuojama, ties jo, yra nuomonių palaikančių tą, būtent tą statistiką, tos skaičius yra jau neįginčių tą nuomonę. Vis tik aš greičiausiai dar būčiau prie tų, kurie dar vis tik palaiko tą nuomonę. Taip, iš tiesų, kai mes kalbam ne tik tai žodžiai. Nes kaip mes tą pasakom, kaip, ką sako tuo metu mūsų kūnas, nes kūno kalba yra tas geriausias melo detektorius. Jeigu aš esu nepasiruošęs kalbą, jeigu aš pats netikiu tuo, ką aš kalbu, mano kūno kalba tą parodys. Ir štai čia jau tie 55%. Tu gali gražius sakyti gražius, na gražiai gali skambėti, bet kūno kalba parodys, kad kažkas ne taip. Vadinasi, tas nebedėra. Tai dėl to tas statistika, aš dar palaikau, kad taip, 55% kūno kalbos tiesos tame yra daug. Bet aš tai truputėlį pasiginčiau, nes gerai, atrodo, kad labai gerai, to ir norėjau. 7% tik tai turinio, tai vadinasi tau ką reikia išmokti valdyti savo kūno kalbą, gerai atrodyti ir turinys netaip ir svarbu tada? Turinys yra labai svarbu. Sakyčiau, tie 38% intonacijos, tai ką mes šnekam, tai yra kiek aš tikiu tuo turiniu, kurį aš pristatau. Nes mes galim paimti, bet kuris galim paimti tekstą, tačiau vienas tuo tekstu tikės, kitas tuo netikės. Ir va tas va tikėjimas ir sudaro tos 38%, balsas, būtent tas balsas. Balsas intonacija. Intonacija ir tas, kiek aš tos aistros įdedu į tai, ką aš kalbu. Iš viso čia atpratęs vaitės, kai žmogum kalbėjom, labai įdomiais pasakė versiją, sako, žinai, geras oratorius, geras spikeris. Ne tas, kur gerai yra pasiruošęs, sakykime, ar gražiai kalba, bet sako, tas, kuris įdeda daug aistros į tai, ką jis kalba.
Ir kuo daugiau aistros, tuo daugiau tikėjimo tuo žmogum, tos vidinės aistros, to tikėjimo tuo, kad tu išneki. Ir tada čia jau žodžiai yra viena, tačiau ta aistra, ta energetika, kuri jaučiasi iš intonacijos, tai be abejo žymiai stipresnė. Nes laba diena, galim parašyti, čia yra 7%, bet aš galiu pasakyti laba diena, linksmai, liūdnai, pozityviai, negatyviai ir panašiai. Čia jau pradeda žaisti tie niuansai, subtilūs dalykai. Kaip suderinti žodžius, balsą, kūno kalbą? Atrodo, neįmanomi visi šitie trys dalykai, kad... Praktika. Praktika. Čia yra tikrai praktika ir kasdienė praktika. Mes kasdien kalbam viešai. Kai aš išeinu iš savo namų, iš savo kambario, aš jau kalbu viešai. Ir čia paprasčiausiai pastebėti save. Ką aš sakau, kaip aš sakau, ką daro tuo metu mano kūno kalba. Galų gale šiais laikais visi turim išmaniosius telefonus, nu pasifilmuoti kartu nuo karto save, kai aš kažką tai kalbu, kaip aš atrodo. Na, asmenukio amžyje labai populiarus save populiarus. Filmuoti. Taip. Čia tą galim pozityviai išnaudoti, na, būtent, taip. Kad tobulint savo retorinius gebėjimus. Kokie dar būtų jūsų praktiniai patarimai, na, nuo ko pradėti mokytis tos retorikos? Ar pačiam apskritai įmanoma, ar turi būti jūs laikas šalia mokytojas, kuris tave vestų, tave stebėtų ir sakytų, čia darai klaidą, čia reikia pasitemti? Tai, žinot, čia yra priklausoma nuo to, kokius tikslus savo žmogus retorikoje kelia. Jeigu man užtenka tik šiaip, nu, įtaigiai gebėti reikšti savo mintis, aš galiu visiškai savarankiškai vienas mokytis tų dalykų. Paprasčiausiai pagalvoti, ką konkrečiai aš noriu pasakyti kitam žmogui. Tai yra padėlioti turinį savo kalbos. Konkrečiai, kokią žinutę aš noriu perteikti kitam žmogui. Tai taip labai paprasta tą paruošti. Pagalvoti, ko nereikia ir visą tai atmesti, palikti tai, kas reikia, kas svarbiausia. Tai čia yra pirmas mintis. Antras, na, pastebėti vis tik, kokios tos mano mintis. Nes mano mintis transliuojasi. Ar tos mintis pozityvios? Ar aš tikiu tuo, ką aš neku, ar aš noriu gerą žinę pasakyti žmonėms, ar priešingai. Jei gera žinia, tvarkoj, pirmin, einu kalbu. Tačiau jeigu iš viso nuo ko reikėtų pradėti, kaip sakoma, čia pradžia retorikai, aš sakyčiau, grįžkim prie savo kvėpavimo. Pažiūrėkim, kaip mes kvėpuojam. Nes dažnai mes, vakariečiai, mes kvėpuojam labai paviršutiniškai. Dėl to greitai uždūstam, dėl to daug stresuojam, dėl to pradėdami kalbėti viešai greitai išsigastam, supanikuojam, nes kvėpavimas smegenis negauna pakankamo deguonies kiekio. Visi mes buvom vaikai, visi mes puikiai žinom, kas yra kvėpavimas pilvu, diafragminis kvėpavimas. Tai mano pirmas toksai, ne rekomendacija, priminimas, žmonės, prisiminkim tą kvėpavimą pilvu. Jisai mus ramina, jisai mus subalansuoja, jisai... Mums duoda, maitina mūsų smegenis. Mes gaunam pakankamų resursų, kad tapti gerais oratoriais. Tuo pradėkime net nuo tokių dalykų. Tai yra būtent kvėpavimas. Kvėpavimas, savo kvėpavimo stebėjimas, kontroliavimas savo kvėpavimo. Ar kvėpavimas apskritai gali padėti įveikti tą baimę, tą viešo kalbėjimo baimę? Nes aš kaip suprantu, na, daugelis turi tą baimę išeiti viešai kalbėti. Taip, tai sako, žinai, tokia yra netgi tokia linksma statistika, sako, trys didžiosios žmogaus baimės žmonių. Tai pirma yra baimė numirti, antra yra baimė kalbėti viešai, o trečia baimė numirti viešosios kalbos metu. O tai tau. Aišku, čia galbūt yra na, pakankamai humoristinė statistika, bet taip, statistiškai apie 80% žmonių vis tik turi tą baimę kalbėti viešai. Ir pirmas dalykas, pastebėkim. Kas vyksta, kai mes atsistojam prieš auditoriją? Kaip ta mūsų baimė, tas jaudulys pasireiškia? Pasireiškia pasikeitusio kvėpavimo. Kvėpavimas kyla aukščiau, mes kvėpuojam krūtinę, kvėpuojam tik tai gerklę, o po to neturim kuo kvėpuoti, smegenys negauna deguonies ir mes alpstam. Tai štai čia prisiminus, kad jeigu aš jaučiu, kad jaučiu tą baimę, jaučiu tą baisų jaudulį, na tai prisiminkim kvėpavimo pilvu. Tai mus nuramins, tai mūsų balansuos, tai pamaitins mūsų smegenis didesnių deguonies kiekių ir mes jau visai kitoje kokybėje atsistosim prieš auditoriją. Aš kai studijavau žurnalistiką, mums irgi mokė, kaip tą baimę viešo kalbėjimo nugalėti, taip. Tai vienas iš patarimų buvo stipriai remkitės kojomis į žemę. Įsižeminti. Tai ar padeda iš tikrųjų taip? Tai yra vienas iš tų tikrai gerų patarimų, jų yra labai daug patarimų, vienas iš tų gerų, būtent paprastų labai žemiškų patarimų. Įsiremti, galų gale kartais galima tik tai pastrikcėti, pašokinėti vietoj. Žinau, kad vienas kolega daro pritupimus, jam tas padeda. Kitas, pavyzdžiui, vaibad mano, kaip aš valdau, aš čia mano konkrečiai yra, kaip aš vaikštu iš vieno kampo į kitą. Man svarbu išvaikščiot, nes kai mes jaudinamės, didžiulis adrenalino kiekis plūsta į kraują. Ir kai tu žmogus judi, tu tą adrenaliną išjudini. Bet atrodo, kad kaip tik su kvėpavimu tada bėdos prasideda, ne, kai tu judi greičiau ar darai pritupimus. Nereikia skubėti tą daryti. Čia būtent čia nėra greitas vaikščiojimas. Jo vaikščiojimas paprasčiausiai tu judi, kad nestovėt vietoj. Nes jeigu aš stovėsiu vietoj, adrenalinas pradės daryti stebuklus ir mano pradės rankos kojos drebėti. Tam paprasčiausiai aš turiu šiek tiek pajudėti, bet tai čia yra mano patarimas, čia yra mano kelias. Jūs vedat mokymus 20 metų, gal pastebėjote, kas ateina į tos mokymus, kokius ryčių specialistai, kokio amžiaus ar su kokiais tikslais? Čia labai džiugu, kad retorikos mokymai, retorika kaip menas, čia nėra jokio amžiaus apribojimo.
ir nėra profesinio apribojimo. Taip, iš tiesų ateina labai daug žmonių iš verslo pasaulio. Įmonių vadovai, savininkai, kuriems yra tinka sakyti kalbas didelė auditorijai savo darbuotojų, renginiuose, konferencijose. Taip, jie nori kuo geriau pasiruošti, kad, sakau, nu, padaryti gerą įspūdį ir kad parodyti, kad vadovas iš tiesų valdo šitą puikų meną. Tačiau tai yra viena iš kategorijų. Sakykime, nu, man džiugu, kad dabar aš jau savo suaugusių mokymų karjeroj jau yra du vaikai atėję. Tėvai yra atsivedęs vaikus, tai buvo vienas 11 metų vaikas, kuris atėjo mokytis retorikos meno. Tai yra šaunu, tai yra didžiulis medalis tėvams, kad jie atveda tą vaiką. Kokiu tikslu jie atveda? Tam, kad vaikas mokėtų taigi kalbėti, nes paimkim šiais laikais virtualios realybės laiką, vaikai puikiai kalba messengerį ir panašiuose programėlėse. Tačiau, kai reikia pasakyti žodį ar pasakyti įtaigi aiškią mintį, čia atsiranda tam tikri iššūkiai. Ir tai, kad tėvai veda vaikus į retorikos mokymus, kad vaikai nori mokytis tokių dalykų, tai yra prisiminti, ką jie mokėjo, tai čia tik tai sveikintinas dalykas. Ar tiesa, kad kai tu atsistoji kalbėti viešai, svarbiausia yra na, ta pati pradžia, kaip tu pradedi, nuo ko tu pradedi? Na, taip, jeigu mes paimsime klasikinę, bet kokios kalbos struktūrą yra trys dalys. Įžanga, pagrindinė dalis ir pabaiga. Ir taip, įžanga tos vadinamosios, nu, plus minus 90 sekundžių, pusantros minutės, tai yra labai svarbu. Tai praktiškai tai yra atsiras tas ryšys, savitarpio ryšys su auditorija, ar neatsiras. Jeigu neatsiras įžanga, nu, galbūt jis po to gali atsirasti, tačiau jau bus gerokai sunkiau tą ryšį užmėgsti. Bet jeigu tas ryšys geras nuo pirmos pusantros minutės, tai jau mes, kaip partneriai, mes galim toliau tęsti visai kitą kokybę mūsų bendra. Tai mano toks būna kaip ir pastebėjimas pačiam ir ruošiant kitus kalboms, kad vis tik tą pirmą pusantros minutės, pirmą 90 sekundžių reikėtų labai gerai pasiruošti. Labai kaip, gerai. Kaip tai pasiruošti? Kokie būtų patarimai jūsų pagrindiniai arba kokių klaidų nedaryti? Visų pirma, žmogau, žinok, ką tu nori pasakyti konkrečiai, kokia yra tavo žinutė. Žinok taip. Pats būk pasiruošęs. Valdyk savo kvėpavimą, valdyk savo mintis, žinok, ką tu nori pasakyti. Žinok, kokia tavo auditorija. Kokie žmonės tavęs klausys, ką jie žino apie tai, ką tu nori jiem perteikti. Ar žino labai daug, ar nieko nežino. Tai labai įtakos tavo galutinį turinį. Ir tada pusantros minutės to įžangai mano pasiūlymas praktiškai išmok atmintinai pradžią. Nes pradžioj suklysti nevalia, tai yra pradžia, tai yra, na, tu turi, sakom, žinok, čia tas, nu, pagal drabužį sutinka, pagal protą išlydį, galima transformuoti tą posakį, bet tai yra taip, tai žmonės vertina, kiek tu esi pasiruošęs. Būtent tai pradžiai tam susitikimui su auditorija. Ir labai svarbu gerbti auditoriją savo pasirengimu. O pačioj pradžioj tas pirmas 90 sekundžių tai ir parodo, kiek tu esi pasiruošęs tam susitikimui. Gera pradžia tvarkoja, tu turi 20% sėkmės. Prasta pradžia, na, įmanoma, aišku, po to ją ištaisyti, bet jau reikės gerokai daugiau jėgų įdėti. Kiek svarbu naudoti humorą savo kalboje? Ar tai svarbu? Labai svarbu. Iš viso prajuokinti auditoriją, tai yra nuostabus dalykas, tai yra fantastika. Žmonės mato, kad ir tu žmogus, o ir lektorius, oratorius irgi moko juokauti. Tai yra labai puiku, šaunu, tačiau vėlgi, bet tačiau, kaip sakoma, dėmesio, čia šauktukas. Na, yra tos klasikinės tabų temos, kuriomis juokauti tikrai nevalia, tai yra tos politika, religija, seksas, tai yra tikrai nevalia, nes tu gali labai labai nepataikyti. Taip nepataikyti, kad tuom tavo kalba pradžio ir pasibaigs. Aišku, kažkas mes paklausė, jeigu tom trim temom negalima juokauti, apie ką tada juokauti? Temų yra apie ką juokauti, ir netgi neutralios temos, kuriam tu gali pajuokauti, galų gale apie orą, apie dar kažką, tai sakykime, apie save pajuokauti, tai būtent kritiškai savegi, bet pažiūrėjau, bet taip, nu, subtiliai kritiškai, nenuvertinant savęs. Yra daug apie ką pajokauti. Humoras yra puiku, tačiau kuo atsargiai, tai yra labai subtilus dalykas. Bet jeigu žmogus iš vis, pavyzdžiui, nedraugauja su humoru, gal jam tada reikėtų, nereikia. Tada ir nereikia. Tai turi būti visiškai, aš sakyčiau, vienas pagrindinių gerų oratorius, viena pagrindinių savybių, tai yra tas autentiškumas. Auditorija iš karto jaučia, ar tu autentiškas, toks, koks esi, ar priešingai tu bandai kažkoks tai būti, koks nesi. Mano amžiną atilsį dėstytoje, kai išmokęs Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje, Irena Bučienė sakydavo, nu, apie aktorystę, bet tas pats ir apie viešą kalbėjimą. Sako, vaikai, kalbėjimas viešai tai yra dvasinis striptizas. Tave mato tokį, koks tu esi, tu nepasislėpsi. Ir jeigu tu nebijai būti toks, koks esu, viskas tvarkoji, šonu, neturi humoro jausmo, tai ir nejaukauk, bet būk toks, koks esi. Bet kai tu nebenori būti, nori kažkuom tapti kitu, tai yra labai negerai. Auditorija tai iš karto jaučia tą falšą, jaučia tą melą ir tada jokio kontakto nebus. Super, labai puikus pavyzdys. Dar pabaigai norėčiau, kad įvardintumėt kelis žmonės, na, kur jūs manot, kad jie tikrai yra gerai įvaldę retorikos meną, iš ko būtų galim pasimokyti.
Aš tiesiog paimsiu tą pasaulinių mastų, tuos žmonės įvardinsiu. Ir kol kas vis tik man yra du žmonės, kuriais iki šiol aš žaviuosi, kalbas jų žiūriu, analizuoju praėjusias kalbas, kas buvo, analizuoju. Kaip pavyzdį per mokymus patikiu, tai buvęs Jungtinių Amerikos Valstijų prezidentas Barackas Obama, tai yra numeris vienas iš tiesų. Tai kiekviena kalba, tai matosi pasiruošimas, matosi charizma, matosi 100% tikėjimas to, ko žmogus nori pasakyti. Tai yra pirmas, o antrasis yra mūsų popiežius Pranciškus. Oho. Tai yra, būtent mes turėjom pernai metais, kaip tik prieš metus laiko į Lietuvoje, buvo 6 kalbos per 2 dienas pasakytas. Visas 6 kalbas išstudijavau, išanalizavau ir tai yra, na, tobulas pasiruošimas, tobulas darbos auditorija, tai yra kontaktas auditorija, pasitikėjimo užmezgimas auditorija. Tai yra, na, va čia yra tikrai puikus pavyzdys, kaip didžiulė minė, kaip tu netgi su didžiulė minė gali bendrauti tarsi vienas su vienu. Tai yra tas šiltas kamerinis bendravimas, nežiūrint to, kad keli tūkstančiai prieš tave yra. Tai, na, kai kas gali sakyti, jiems rašo kalbas? Be abejo rašo, be jokios apie, bet kalba tai jie. Po to lieka tas momentas, kai jie stovi vienas prieš auditoriją ir kalba jie. Ir šiuo atveju tai yra puikus du pavyzdžiai. Ką mes iš jų galim pasimokyti? Nuo širdumo kalboje, pasiruošimo, tai yra auditorijos pagarba pasiruošimu. Aš esu pasiruošęs, aš esu nuo širdus. Ir aš, nu, bent jau tai, ką aš matau tas kalbas, žmogus tikrai tiki tuo, kai jis kalba. 100% tuo, kai jis kalba. Viskas yra pagrindiniai dalykai. Auditorija tavim tikės, auditorija norės tavęs klausyti ir eiti su tavim. Kągi, dėkui jums labai už pokalbį, tikiuosi įkvėpėm kažką pasidomėti giliau, galbūt net pastudijuoti retoriką. Okay, ačiū jums. Ačiū jums už pokalbį. Aš primenu, kad laidoje ekspertai patarė, mes kalbėjom apie retorikos meną ir kaip jį galima praversti, kaip jis gali praversti kasdienėme gyvenime. Laidoje dalyvavo lektorius, retorikos ir sąmoningo kvėpavimo mokytojas Donaldas Duškinas. Laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, likite su Žinių radiju. Ekspertai patarė.